Sveiki. Šiandien noriu pakalbėti apie vieną iš pozityviosios psichologijos intervencijų – dėkingumą. Bėgdami, skubėdami, mes tikrai dažnai galim pamiršti, padėkoti tiems galbūt, kurie padarė dėl mūsų kažką tai gero ir be abejo padėkoti savo. Noriu pasidalinti keliais būdais, kaip būtų galima praktikuoti dėkingumą, nes dėkingumas yra puikus būdas pagerinti ne tik kad nuotaiką savo, gauti teigiamą emocijų, bet aplamai savo gerbūvį. Ir štai keletas paprastų būdų, vienas iš tokių greitai atėjusi galva, tai yra dienoraščio rašymas. Tai yra tinka tiems, kurie mėgsta rašyti. Galbūt kažkas jau rašo dienoraštį, o gal kažkas niekaip neprisiruošia to padaryti, tai būtų puikia proga mankštinti savo dėkingumo raumenį, jeigu pastebim, kad tikrai mano kasdienybėj dėkingumo yra per mažai. Taigi, dienoraščio rašymas. Kiekvieną dieną užsirašyti bent kelis dalykus, už ką šiandien aš esu dėkingas. Sau, kitiems, pasauliui, visatai, Dievui, kam tik tais norit. Ir dar noriu atkreipti dėmesį, kad nebūtinai tai turi būti kažkokie ten dideli įvykiai. Gavau diplomą, ten baigiau universitetą, darbą, ten kažkokį tai toliau, ne, gimė vaikai. Tai gali būti žinoma, kad tokie dalykai, bet atkreipti dėmesį rekomenduojama į smulkius gyvenimo įvykius, kur yra kiekvienoj mūsų kasdienybei, kad ir šiandien šviečia saulė, puikus pokalbis su draugu, aš labai laiminga, kad netenka stovėti kamščiuose, galiu į darbą kartais nueiti pėstute. Tai gali būti bet kokie, kad ir smulkus dalykai, šypsena, gauta ne iš kolegos. Tai šis įprotis padės dėmesį nukreipti į teigiamus gyvenimo aspektus. Nes pozityviosios psichologijos mokslo tyrimai rodė, kad mes gyvenime patiriame daugiau teigiamų ir neutralių patirčių, negu kad neigiamų. Taigi, ir stenkimės tai daugiau pastebėti kasdienybėj. Antras toks būdas – pasidalinti dėkingumo žinutę. Galima rašyti gmailą, SMS, per Messengerį ir per kitas medijas, per kurias jūs mėgstate bendrauti, draugui, pažįstamui, ar tiesiog sutiktam kažkur tai žmogui kažkokią tai dėkingumo žinutę, kad ir galbūt dėkingi, kad susipažinote, tiesiog už pažintį esate dėkingi. Tai šis gestas ne tik padarys tam žmogui, kuriam dėkojat, jau dieną žymiai šviesesnė ir geresnė, bet vėlgi sustiprins jūsų dėkingumo raumenį. Kitas būdas, kuris galbūt labiau tiktų tiems, kurie galbūt nelabai mėgsta rašyti, bet mėgsta vaizduoti, kurti ne kažkokius tai dalykus, įvykius, prisiminti, apgalvoti, tai yra apmąstymai. Tiesiog vakare ir ryte. Taigi vakare prieš miegą pasistengti prisiminti tuos dalykus, bent 4, už kuriuos jūs esate dėkingi už pragyventą šią dieną, arba tiesiog esate dėkingi, kas ateina jums į galvą. Tai gali vėlgi padėti suteikti tokių teigiamų emocijų prieš miegant. Ir kitas dalykas tai yra, kai mes galime praktikuoti dėkingumą ryte, prieš darbo pradžią. Tiesiog vėlgi įsivardinti, prisiminti bent 3 dalykus, už kuriuos esate dėkingi. Šiandien atsikėlė prieš pradedant dieną. Tai gali būti sveikata, kad esate sveikas, kad sveiki artimieji, kad nuostabus rytas, kad šiltą vandenį turiu, galiu nusimaudyti ar ten po dušu, ar turėti aromaterapiją vonioj. Tai yra paprasti dalykai, į kuriuos galbūt kartais mes neatkreipiam dėmesio ir atrodo savaime suprantami. Ir kartais, kai tenka konsultuoti žmonės ir ypatingai paauglius, šiuo metu tai kartais reikia labai didelės pagalbos man, kad vaikai pastebėtų
tos tokius paprastus dalykus, ką jie turi. Kad jie turi šeimą, kad jie turi ką apsirengti, kad jie turi ką pavalgyti. Tai sakau, tai irgi labai svarbus dalykai, kurie galbūt kitiems vaikams nėra įprasti ir natūralūs. Dar kitas būdas, kur galima įtraukti ir vaikus, tai yra susirasti ar kokį stiklainį, ar pasigaminti kartu su vaiku dėžutę. Toks vadinama dėkingumo dėžutė ir kiekvieną dieną ant lapelį užsirašyti kartu su vaiku, vaikas atskirai, jūs atskirai, už ką jūs esate dėkingi. Jeigu vaikui sudėtinga, galima padėti, užrašyti, tos teigiamus dalykus ir sumesti tą dėžutę ar tą stiklainį. Ir savaitės pabaigoj išsitraukti ir perskaityti tuos lapelius, tas dėkingumo žinutes ir tai vėlgi stiprins jūsų dėkingumo raumenį, vystysis įprotis dėkoti ir vaikai išmoks tai daryti ir pastebėti daugiau teigiamus dalykus kasdienybėje. Kas yra labai svarbu atliekant dėkingumo praktikas? Suprasti, pastebėti savo savijautą. Kaip aš jaučiuosi atlikdamas šią praktiką ir po to, ne po praktikos, kokios emocijos man kyla, kokie kūno pojūčiai, kokios mintis kyla atlikus praktiką. Pabandyti suvokti, labai gerai įsisąmoninti tuos dalykus, nes būtent tie momentai gali pakeisti ne tik požiūrį į save, kitus, pasaulį, bet ir žinoma, stipriai pagerinti ir suteikti daug daugiau teigiamų emocijų mūsų gyvenime. Taigi, praktikuokim dėkingumą.